Gulbė, duok jai dovanų.
внутрь спальна, как ласкаря, ты жюре, как не псукту голос, не сну крести. Не сияудик, не ну крестя. Вернусь к ленде, альна слинк лепвоз. Пирмяуся по мате курщу нерия. Клянде вірш гірю, ежеру ір місту, кол пасеке крижу калма. Скрідо, і стайка. Išvydo trakų pilies mūrus. Ir nutarė nutūpt ant debesies pailsėti. O kurgi gulbė? Ei, gulbė! Gulbė! Šaukiai mane. Aš irgi turiu tau dovaną gauti. Kas čia? Man svaigsta galva. Devyniaragis netoli Gedimino pilies, kurį pastebėjo sargybinis. O, kas čia toks? Elnias Devyniaragis. Neblogas. Įsikepsiu pusryčiams. Неблогос. Гели бы с пусличей. Чупан купрос, нусинеще и пили, и ружракину русия. И тогда тарси весело с отлеки гульбе поютуси, как эльнес потяку и беда. Курис, кур эльнес, кур ты меня радис. Ждешь, вишь-то? Кайп ты меня поводинай. Ждешь, сакал? Tada gulbė pasivertė gražuolė princese ir leidusi ieškoti elnio devyniaragio.
savo užrakintas pilies rūsiuose. Kodėl nepaklausiau kalėdų senio? Dabar vaikai liks be dovanų. Kodėl? Kur tu? Devyniaragi, kur tu? Aš užrakintas amžiams. Neverk, tol tave išvaduosiu. Staiga princesė pamatė miegantį karaliūną, kurio kišenėje kišojo kalėjimo raktas. Atiduok raktą! Imk. Ir staiga karaliūnas pavirto gulbinu su aukso karūna ant galvos. Vilniaus miestas laukė dovanų. Ypač kiškį. Įdomu, atskris šiemet elnės devyniaragis su dovanom, ar neatskris? Turėtų atskristi. O gal jis jau buvo pas mus namie ir dovanas paliko? A, na tai tada lekiame namo. Mes čia turim. Oho. Na. O kokia didelė. Tuoj mes čia pamatysim, kas čia. Tuoj mes pamatysim, kas čia. Taigi, viena. Tu mano geriausia dovana. Tu mano geriausia dovana. Tu? Ne. Morkos. Morkite, morkite. Surasu tau morką. Op. Hapa. Oje. Hap. Hap. Aha, štai ir aš. Jau matau. Mano morka. Čia tau. Ačiū, tu pats geriausia. Neverk, štai. Upoliukas. Tikras kalėdas ir tikrą buvimą kartu jums linki Gava Paulik. Gerų švenčių linki TV3 televizija.
щелку швенчуринки. Дельфи. Дожнивши всотись, і все вітивінінське туслінку вірне з міста серебряної. Юкдинець.